Sveiki vaikai, o ir saugusiai. Gerai, važiuojam. Šį vakarą sveikas. Sveikas Algis, sveiki visi. Sveiki, ačiū žemimą. Nuklausom. Nu ką? Optimizmo per daug net baisu. Ne, tai čia optimizmo per daug nebus, aš galbūt atvirkščiai suprantu, šiek tiek raminsiu visus nu, tos dalykus, nes, nes žinai, žmonės taip laukė tų visų dovanų iš Amerikos, kad jis įsivaizdavo, o dėkuočiau, atlūstels viskas ir staiga, žinai, čia nu, viskas persivers. Jau Krymas per dvi naktis, jo. Jo, ne, tai taip nebus ir iš esmės visa tai, visas tas paketas, kuris ateis ir ateis ne iš karto ir jis ateis gabalais ir, ir neskubant, jisai dėvė daug padės stabilizuoti fronto liniją, bet ir tai jau bus daug. Mhm. Nu, tai jis tikrai turėtų padės stabilizuoti fronto liniją. Žiūrėk, aš atsiprašau, kad už... Ne, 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 tai gerai, gerai. Atakams su atako šiandien jau Kryme, tikėtų. Žiūrėk, tai jau buvo. No. Bet, žiūrėk, kaip rašo, tiesiog naktį rašė, o šitas... Jėzau, vis pamirštų pavadinimą, tas trijų jūrų portalas, jisai... kuriuo galima tikėti, sakykim, taip. Jisai aišku klysta, bet jisai klysta nedažnai. Jie jau parašė, kad naktį buvo atakos masiškos, nebuvo jokių pranešimų su sprogimais, bet šiandien jau per piet, po piet rusų portalai pradėjo rašyti, kad buvo labai smarkiai sudaužytas fiolento kyšulį esantis oro gynybos pozicijos. O kadangi tai yra būtent kyšulys, jisai išsikišęs toli ir tenai nėra kam filmuoti, tai pilnai tikėtina, kad kai juos ten bombino, supranti, nelabai kas ir matė, nebent girdėjo, žinai, bum-bum, supranti. O tas kyšulys, jisai yra, kuo jisai svarbus, jisai iš esmės jisai gina būtent tą Odesos kryptį, tai yra iš kur skrenda į Krymą visi ir dronai, ir Storm Shadow, ir visi kiti, jis yra toliausiai iškištas oro gynybos mazgas. Mhm. Tai kad jeigu jį išnešė, jeigu jį iš tikrųjų išnešė, aš pabrėžiu, čia visko gali būti, žinai. Kai sakoma, kol mes nepamatom objektyvios kontrolės, tai yra palydovų nuotraukų, tol mes nežinom iki galo. O nuotraukos bus geriausio atveju po ryto. Nu, bet aš pilnai tikiu, kadangi jis yra pilnai pasiekiamas tais senaisiais atakamsiais, kurie skraido ten 150 km. Mhm. Ir turint galvoje, kad ukrainiečiai dabar žino, kad jie gaus daug. Jie nuėmė saugiklį stabą. Jo, ir jie, kai sako, mano, o kodėl tai nepavarius? Jo, jo. Taip, kad čia tiek, bet nelaukime stebuklo. Mhm. Na, kita vertus, nelaukime ir tragedijų. Žinai, man irgi užknis, aš nekai prasideda, ukrainiečiai pranešė, kad rusai prasiveržė, žinai. Jėzus Marija, pasižiūri, prasiveržė. 3,5 km, žinai, kaimelį užėmė. Ir ten yra, kiek aš supratau, rotacijos nesklandumas ukrainiečių pasilygo, klaida, kem 7 keitė kažkas. Ne, tai žinok, čia apskritai visi rimtesni prasiveržimai iš abiejų pusių beje. Net ne prasiveržimai, o tokie, žinai, sėkmingos atakos būna, kai bandoma pagauti, kai priešingoje pusėje vyksta rotacija. Mhm. Ir jeigu pagauni priešingą pusę rotacijos, kai senieji išeina, naujieji dar nespėjo įeiti, va tada, supranti, būna sėkmė. Nepagauni, tai taip krubinų snarglių prisirenki, žinai, ir to viskas baigta. Nu, vieni prigauna, kiti prigauna, žinai. Ne. Tiek ir žinių. O šiaip, žinai, aš planavau pradėti, šiandien taip ir prasideda, nuo tankų. Na, žinai, iš vienos pusės ten tas Associated Press paleistas amerikiečių blefas apie tai, kad maždaug atitraukia. Abramsai išsigando FPV dronų, supranti, ir ukrainiečiai juos atitraukia iš fronto. Na, žiūrėkit, mėly ponai, pradėkime nuo tokių paprastų dalykų. Abramsai yra vienoje vieninteliai brigadoje, 47-oje. 47-oje brigada krušasi fronte nuo pernai metų balandžio gegužės mėnesių. Gegužės greičiau, nes jis buvo pirmoji, kurią paleido į ataką per tą vadinamą kontrnastupą. Tiem 7-oje brigada yra jinai tokia labai įdomi. Iš vienos pusės jinai laikoma tokia, žinai, tipo vos ta pačia geriausia, kadangi pilnai aprūpinta vien vakarietiška technika. Mhm. Pas juos Abramsai, pas juos Bradley, pas juos M113, artilerija, nežinau, kažkaip niekad nerodė, bet matyti irgi kokia nors bus vakarietiška. Juos rengė irgi NATO poligonuose, tai yra tokia, kaip ir tokia, taip super apmokyta laikoma.
Kita vertus, kai mes pasižiūrime esmę, tai buvo tokia biški celebričių brigada. Nes ją formavo du tokie vadas ir vyriausiasis puskarininkis, būdu buvo tokie, nu, būtent celebričiai, žinai, kareivio fronte, rašantis blogus, turintis 10 000 sekėjų ir panašiai, panašiai. Nu, ir jie ten atrinkinėjo, žinai, maždaug va, tokio žvaigždžių brigadą. Mhm. Ten ne bet ką įmam supranti, čia mes pas mūsų NATO standartai, lelelė. Tikrovėje išėjo, kad jie surinko vyrus, kurie viena vertus patys buvo tokie, žiniai, celebrizuoti truputėlį. Antras dalykas, tai nebuvo kovoje susigrojęs kolektyvas. Ir tai, kad kiek ten jūs, jūs apmokė, dabar nepamenu, ar pas Britus, ar Grafenviore, pas amerikiečius, bet belinkaip tai buvo visiškai, visiškai naujokai. Taip, ten buvo kariavusių, taip. Bet tai nebuvo, žiniai, kovinis kolektyvas. Ir jie kartu įsivaizdavo, aš skaičiau interviu ten po tų uždienį, nes čia ta pati brigada, kuri paskui, kuri apėjo visą, kai sakoma, internetą su tais sudaužytais Bradley's ir kitais, kai tik tai prasidėjo tas kontrpuolimas. Ja. Aš ten paskui skaičiau, žinai, intervus jų, ar ten labai nuoširdžiai sakė, žinai, kad nu, įsivaizdavimas buvo toksai. Kai mes pasirodysim, žinai, su savo vakarietiška technika, amerikoniška, tai rusai pabėgs. Nu, kazokai, nu jie tokie, supranti, tu jų nepakeisi.